Labas vakaras, padėka žiūrovom, šiandien tikrai gausiai susirinko, jautėm tą palaikymą, jautėm, kai bando mus išjudinti ir dėkojom už tą palaikymą ir turim pasveikinti Neptūną su pergale, sužaidę tiksliau, taikliau. Žiūrint į tas visas paragrafas, kaip ir visur, arba pirmaujam, arba lygu. Klaidos 8, iš jų 4 suskaičiavom polime pražangas, tai lieka 4 klaidos į žaidimo. Tai manau, kad geras rezultatas, bet mum įmes 74 taškus namie yra mažai. Į akis krenta baudų metimai ir tritaškiai. Tai kai namie badai tą lanką, niekaip negali pagauti to oro, kaip tik tai mes ten vieną, du metimus iš toli pataikom, atrodo, atsiranda ir energija, ir gynyba geresnė. Tai va, tai sveikinam dar kartą Neptūną su pergale. Dar vienas tokios rungtynės, kur atrodo iki pat pabaigos praktiškai laikotės antroji pusė, ten lipot, ko vis pritrūko ir kas šį kartą, ar matot paralelius ankstesnėm rungtynėm? Ne, šį kartą labai aiškiai pritrūko metimų, netgi tose bangose, kai grįžinėjom, atrodo, kai galim kažkokią, tai net ir išlygint, persvert, kažką susikurt, apčiuopimo mes, tiesiog, ar tai klaida greitam polime, ten buvo momentų, kur 4-3 arba 5-4 atbėgam ir pasitikėjom labai metimais iš toli, kur atrodo tokioj situacijoje gal geriau veržtis link krepšio, išprovokuot galų gale ten tas penktas pražangas ar Zeinui ar Tomašui, bet mes pasirinkom kitus sprendimus ir tais sprendimais turim gyventi, jie šiandien nebuvo teisingi. Apie Josefą Girardą kalbant, prie to spaudos konferencijoje, jeigu neklystu, sakėt, kad vis sunkiau jam bus išsimestos metimus dėl varžovo aktyvesnės gynybos, bet šiandien atrodo parodė, kad turi to universalumo daugiau polime Girardas, ar sutiktumėt? Jau, šiandien, matot, šiandien labai įgaudė ant to tritaškio, ką gerai darė, kad metė tos metimus po driblingo, nes turi ir tą savo arsenalę, bet čia komandinis sportas, man ten jo skaičiai šiandien atvirai mes tikėjomės prieš langą, pradžiugint žiūrovus ir visas mintis buvo į komandinę pergalę. Pirmas čempionato ratas baigtas, kaip jį galėtumėte taip rezumuoti? Žaidimo kreivė gal ir nebūtų bloga, o pergalių ir pralaimėjimų balansas tikrai nedžiugina, nesam patenkinti. Bandysim išsigydyti žaizdą šią per tas kelias dienas, turim dabar visi tą atkarpėlę be rungtynių, manau, kaip oro visiems reikėjo, nes visos komandos turi mikrotraumų, tai labai stengsimės produktyviai tiek derinti ir atsigavimą ir pasiruošimą likusiai daliai iki vasario lango, gal taip sakysiu. I said also before the game that Nevėžis, they have one wins, but they deserve to have more wins. They have some home games that they control the games even with Wolves, with El Cabilis, with big teams, and we expect a difficult game, but our main goal was to control the game by defense, because they have talent, they have two players that if they feel the game, they can score 30. And the key of the game, of course, was 74 points in our defense. We controlled the game by defense, almost 40 minutes. Only in the last few minutes of the second quarter, we lost the control. And we deserve this win. I'm very happy for our players. We finished on the first round with 6-3, and we have a tough schedule with 6 away games. So it's very important to finish with one win the first round. Now we have a few days off, and after we need to come back. I hope also the injuries players will recover, and all the team to work again. And it's too early, it's first round, but it's very important that we finish with 6 wins on the first round, because shows what our that we have big expectation for this team. Trenerio komentaras apie rungtynes. Tai prieš varžybos sakiau komandai, jog šios varžybos bus sunkios. Nevėžis yra tikrai stipri komanda, jie laimėjo, turėjo geras varžybos prieš Vilkus. Tai pagrindinis dalykas šiose varžybose buvo gynyba.
tai mes ją sutvarkėme, bet Nevėžis žaidė tikrai gerai ir buvo šansas, jog jie laimės, bet mes laimėjome ir džiugiuosi dėl savo komandos. Džiugiuosi taipogi, jog pirmą sezono pusę sužaidėme ganėtinai gerai. I have to ask about that emotional explosion in the end of the second quarter. How could you comment that situation? Yeah. What happened in one family staying on the family? I like that the team had big desire to win this game, big desire, and we saw this that we had one emotional game for 40 minutes. And sometimes in our family happens that things that stay at home. Komentaras buvo treneriui, kas nutiko apie konfliktą per minutės pertraukėlę, tai treneris atsakė, jog emocijos užplūdo žaidėjus, noras laimėti ir kas lieka komandoje, tas lieka komandoje. It is possible that Dimitris Agravanis played his last game for Neptūnas tonight. How could you comment and describe all that one month here? What did he give to the team? It was very important for us because Martinez was the best five for us. He gave us a lot of things, and also his stuff for with this roster. If you a special position one and five is the key position, and Dimitris came and I think he gave us a great help because he came Friday and he was missed only the Saturday game against Saulé, but he. It was very important that he was part of our family and he feel this family spirit that we try to build. He fight to win for this team. And I'm very happy that we had Dimitris for this month. Now finish his contract, 1 month contract. But we need to see, we need to speak with the team, with him, and we will take our decisions. Klausimas buvo treneriui apie Agramanį, nes sužaidė kaip ir savo etapo komandoje. Ir treneris atsakė, jog yra labai patenkintas dėl jo žaidimo. Jis davė daug energijos, kojosi dėl pergalių. Ir tai buvo mūsų šeimos dalis. Kadangi pasibaigė šitas etapas, mes turime kalbėti su komanda, su juo ir nuspręsime apie jo sekantį likimą. Martinas Pocevičius was doing warm up with the team tonight. Do you expect him to come back after the FIBA final? Yes, I think Martinas, he's on the last period. He started to run. He practiced without contact. I hope that he will be ready after the break to be with us. Klausimas buvo apie Martiną Pocevičių, kokia jo situacija nesidarė apšilimą. Tai treneris atsakė, jog jisai bėgioja ir greitų metu bus pasiruošęs sugrįžti aikštelę. And last thing, next week is FIBA window, as we know. What are the plans for the team? What do you want to take from that week off? We have also one player that play on the national team, but he will come Tuesday night. Because he play in Spain, and next day we play KMT game. That I think is not easy. When KMT is so interesting, all the teams they are on the same standing. But we have these windows off, and we ask for the teams to practice without some players, because also the players they need off. Some players they go with the national team, and after without practice to play KMT game. It's something that really I'm worried about this. Don't practice with the team. Thomas will not be with us 10 days and after play a game that will be home game, important game for us without practices. So it's something that really KMT, they need to understand all the situation. What is for every team, they have problems with the national team players and we cannot play games without practicing. Treneriui buvo klausimas apie per FIBA langą, koks bus procesas, tai treneris atsakė, jog taip tikrie žaidėjai išvažiuoja žaisti už savo šalį, tai, bet ir tie žaidėjai atvykę atgal, jie žaidžia paskui be treniruočių ir vėl iš karto turi žaisti rungtynės KMT, LKL, tai yra viena iš sunkesnių problemų, kaip po sugrįžimo tu turi stoti vėl atgal į kovą.